Dainava pirmą kėlinį tikrai, kad atrodė geriau už mumis, mes kažkur ant žalies užlipom, gal kažkur nespėdavom, neprisitaikėm prie aikštės, bet sužaidė pirmą puikų kėlinį Dainava ir manau bendroj sumoj pelnytai nugalėjo, antras kėlinys matėm, gavo pirmam raudoną, buvo atsitraukėm gintis, laukėm savo šansų, mėginom ant etieno žais, kad užsikabintų už kamuolių, vieną pavyko, du vienas, liktai buvo atgyjus viltį, bet vėl vaikščia klaida, mūsų kamuolys, bauda atrodo, sutarė vieną, pradėjome žaidinėti, kai vartininkas suklydom, gavom 3-1, tai ir vėl ir rungtynės buvo baigtas. Treneriai, atrodo, šiandien susidėjo daug negandų, ar ne, įvairių, autobusas prieš rungtynės, vėliau keli traumuoti žaidėjai per susitikimą. Apie tuos traumuotus žaidėjus, ar tai nutiko tik rungtynių metu, ar buvo tokių, kurie jau galbūt žaidė per sukastus dantis prieš rungtynės, žinojote, kad galbūt nekaip jaučiasi? Ne, prieš rungtynės buvom visi sveiki, šiandien pastatėm optimalią sudėtį, ką turėjom iš sveikų žmonių, tikrai, kad vienas nesiskundė niekom. Rungtynių metu Sašai užvažiavo į kelieną, kažkas trakštelėjo Simui, užvažiavo kažkas trakštelėjo. Nu, čia futbolas, kontaktinis sportas, tas neišvengiama, bet išėjo jaunimas, tiek Pijus, tiek Karlis Žebrauskas, tikrai, kad negadino vaizdo ir parodė, kad gali žaisti čia. Treneri, dabar rinktinių pertrauka, kiek ji bangai šiuo metu yra reikalinga? Labai reikalinga. Turėjom susirinkimą, turim vidinių problemų, tai dabar vieni nuo kitų keletą dienų pailsėsim ir paskui susirinksim su naujom idėjom, su naujais planais, mėginsim kilti viršų.